Labas vakaras. Manau, viskas labai paprasta tokiose rungtynėse. Su Žalgiriu žaidžiant viskas yra apie tuos lengvus taškus. Pirmoji pusėje visiškai paleidom lentą ir jie atsikovoja 15 taškų pagal trenerių statistiką, pelnė 20 taškų. Tai yra be galo sunku žaisti ir sustabdyti, kai komanda turi pusę taškų pelno iš antro šanso, o rungtynės baigia pelnydami daugiau nei trečdalį taškų. Tai yra sudėtinga, yra per dideli skaičiai ir yra labai sudėtinga žaisti. Tai pagrindinė priežastis, kodėl jau pralaimėjom. Kai kurios skirtingi dalykai buvo su skirtingais žaidėjais. Vienas dalykas – koncentracija, tas pametimas savo žmogaus. Kitose situacijose pagalbos, kur nueinam padėti, kur gal ir nereikėjo, bet pagrindė tai yra apie koncentraciją, pametant savo žmogų. Ir tą tokį, nu kaip, atletiškumą patį paprastą, to kamulio pasieimimą, buvo keletas tokių 50-50 situacijų, jos visos buvo jų, o ne mūsų. Treneriu, kodėl DJ Siliai taip ir nepasirodė aikštėje ir kokia yra jo situacija šiai dienai? Jis treniruojasi su komanda ir viskas atrodo normaliai. Paprasčiausiai nenorėjome rizikuoti jo sveikatą, nes kiekviena ta diena yra jam tokia labai svarbi. Na, jį pavadavo ir Margiris, ir Sirvydis. Kiek likot patenkintas jų pasirodymu šiandien? Sunku kartais komentuoti, kai tu pralaimi rungtynės ir jaunų žaidėjų. Tai yra tokiam negatyviam fone. Mus kiekvieno jauno žaidėjo pasirodymas, žaidimas džiugina. Aišku, norisi to stabilumo, bet žinom, kad su jaunai žaidėjais to stabilumo nebus. Margiris, manau, tikrai tą fiziškumą ir atlaikė, ir tą patį fiziškumą davė. Tai yra gerai, Deividui yra sunkiau. Ir dar prieš šį mačą buvo aišku, kad Rytas finišuoja reguliariajame sezone trečias, kas yra blogiausias rezultatas prie 20 metų komandai. Kiek tai yra galbūt nemalonu komanda ar per daug nesureikšmina tokio rezultato? Yra play-offai, ateina play-offai ir čia mes negalim to pakeisti dabar. Mes susikaupę esam sekančiam rungtynėm. Pastarasis mėno šiaip Rytui nebuvo lengvas turėti ir tų pralaimėjimų tam pačiam Nevėžiui, Lietkabliui, bet daug žaidėjų išvaidusiam. Ar yra kažkokie dalykai, kurie jūs neramina prieš play-offus? Ne, manau, dabar esam tikrai ir po gerų treniruočių ir turėjom to laiko treniruotėm. Ir kaip ir didžiai sugrįžo į rikiuotę treniruotėse, tai ir tų žaidėjų su sveikato problemą neturinčių. Taip kad, manau, kitą savaitę trečiąjį būsim pasiruošę 100%. Derikas Nydėjimas neblogai pradėjo mačą. Kaip vertina apskritai jo pasirodymą šiuose rungtynėse? Gerai, su juo pamenat mano tas rungtynės Vilniuje, tai su juo žymiai geriau mūsų yra žaidimo organizacija. Mes ateinam su kamuliu ten, kur norim, mes neturim problemų organizuodami savo žaidimą, taip kad gerai. Labas vakaras, sveikinimai, aišku, mūsų žaidėjams ir fanams. Ypatingai norisi vėl padėkoti fanams. Tikrai jau senai vėl nežaidėm tokioje atmosferoje ir tikrai manau, kad žaidėjams buvo ypač maloniau, kai tiek žmonių vis tiek vėl buvo daugiau mažiau toks kaip eurolyginės rungtynės ir vis tiek, žinote, žaidžiam dėl žiūrovų ir žymiai smagiau žaisti, aišku, tokioje atmosferoje, ne jau kaip yra uždarytas antras aukštas ir tokios tos rungtynės būna. Taip kad smagu apie rungtynės. Manau, aiškiai matėsi, kad pirmą pusę dominavom, o antrą pusę kažkiek atsipalaidavom. Taip kad atsipalaiduoja į krepšinį, labai toks jaučiasi priartėjimas, paskui aišku, kažkiek dar situaciją suvaldėm. Bet vėlgi, labai patenkintas pirmąją pusę. Reikia pasimokyti iš antrosios, kad šio laikiniam krepšinį, aišku, labai greitai viskas apsiverčia ir pasidaro iš karto sunkiau žaisti, jeigu neduodi fizinio kontakto, neatsakai į tą varžovų su aktyvėjimu.
kiek svarbu Žalgiriui buvo taip kontroliuoti kovo po krepšiais ir leisti prašovom nusimti beveik dvigubai mažiau kamuolių? Jo, ko gero, kad ir buvo čia tas turbūt pagrindinis akcentas, nes mes labai jau dominavom, bet ar jeigu neklystu per trečią kėlinį, kurį pralošėm septyniais taškais, jautėsi žymiai didesnis jų fiziškumas ir jautėsi berods 8 ar 7 kamuoliai buvo atkovoti po mūsų krepšių vien tik trečiam kėlinį ir tas kažkiek taip pakreipė rungtynės tokia nemalonė linkme ir šiaip kažkiek tai padarėm per daug klaidų antroj pusėj. Gal Šarūnai galite pasakyti, kas labiau lėmė jūsų atkovotų kamuolių pranašumą, kuris ypač buvo ryškus antrajame kėlinyje? Visų pirma, tai labai blogi mūsų sprendimai lėmė tą, nes aibę metimų metėm tikrai nepagrįstų. Aišku, tie metimai mažai šansų, kad jie įkris. Tai kadangi mes dar turėjom tą gerą energiją, tai kažkiek mes tų kamuolių ir atsikovojom. Vėlgi, aš pastarąsias 2 rungtynės neturiu jokių klausimų dėl noro, energijos, bet galvos dar šiaip sau veikia. Taip, kad šiandien tikrai, kokie mes per pertoką paskaičiavom, gal kokie 7-8 sprendimai buvo labai per greitį neapgalvoti, bet po jų mes, aišku, įsigelbėjom, kadangi mes tuos kamuolius paėmėm. Aišku, kai kuriuose pozicijose mes turim pranašumą, turim antroji pranašumą, turim ketvirtoji. Jeigu nėra Butkevičiaus aikšteliai, trečioji turim pranašumą. Bet vėlgi, sakau, ta energija tikrai buvo labai, labai gera ir aišku, dar kai tai pataikai, antram kėlinukį tikrai tampi sunkiai sustabdamas šitam lygiai. Prieš maždaug savaitę, nes nekalbėjot, kad Žalgirį reikia vėl šiek tiek priprasti prie LKL krepšinio, reikia gauti piką atkrintamosiams. Kiek šiandien tų uždavinių Žalgiris jūsų akim yra įgyvendinęs? Padarė, žinote, bet Rytas nėra jinai tipinė LKL komanda. Tipinė LKL komanda, jinai susispaudžia po krepšių ir jie nebijo pralošti su tais ritaškiais. Rytas vis tiek žaidžia daugiau, kaip sakant, su tavim tą tokį, nu, aš arba tu krepšinį, jie vis tiek ten nėra, kad jau tai rizikuoja be proto. O kai kuriuose varžybose yra tu paprasčiausiai klausimas, ar tu pataikysi ar ne, nes tu žinai, kad tu susikursi tą metimą. Tai su Rytu taip nėra, jie vis tiek žaidžia normalų gerą krepšinį. Žvelgiant į netolimą ateitį, treneriai jau antradienį startuoja atkrintamosios varžybos ir šiemet po, pirmi metai, kuomet tos serijos yra sutrumpintos. Iš jūsų perspektyvos žiūrint, tai teigiamas dalykas ar ne? Katastrofa. Mes laukiam visus metus play-offų. Play-offai yra pats fainiausias dalykas žiūrovams. Ne? Yra žaidėjams, žaidžiam tuos 36 rungtynės ir jeigu, pavyzdžiui, aš aišku, tik tai galiu spręsti ir savęs, pirmam rate mes nuvažiuojam į visas kitas komandas ir salės pilna ir visur tenai jaučiasi didžiulis ažiotažas, atvažiavo Žalgiris, aš nežinau, ar kažkas tokio ir jau antram rate to nėra, jau tiek salės, tiek aš nežinau, jeigu galvojant Uteną, Pasvalį, aš dabar net sunku man pasakyti, Panevėžy buvo iš viso pustuštė salė, nu jam neįdomu tos, o aš galvoju, kad play-offų krepšinis yra tas krepšinis, kur laukia daugiausiai visi belekurioj valstybėj, NBA laukia daugiausiai, tai aš nežinau, kodėl reikia tą trumpinti. Ir vėlgi 36 rungtynės, o paskui, nežinau, ateina viena raumelė kažkam ir tu gali labai nelogiškai. Na, aišku, čia tu traumų nepakontroliuosi, bet man tai nepatinka tokie dalykai, aš nesuprantu. Lyga turi suprasti, kas yra žmonėm, nu, ko jie laukia. Kad man žiauriai nelogiška. Gal galite palyginti pergalės, kuri buvo saldesnė šiandien iškovota ar vakarykštė, kai laimėjo kitas Jasikevičius? Problema, kad negalėjau būti, bet aiva teisingai norėjau vėl pasakyti, vis tiek yra įspūdingas dalykas apie mūsų valstybės krepšinio didybę.
žaidžia darželinokai, tėvas negalėdamas būti arenoje, per Facebooką gali žiūrėti live tą darželinokų varžybos, yra transliuojamos live. Tu pasakytum žmogui kur nors Amerikoje ar kur nors kitur, jis nusakytų, nu, taip vis tiek negali būti. Nu. Taip kad labai smagu, aišku, čia, žinote, du skirtingi dalykai, bet malonu, aišku, didžiuojamės. Iš viršaus įdėjo dar vieną į tą mažą krepšį, tai visai kaip tėvas, nu.